Sveiki, bičiuliai. Nu ką, dar geriau orai, supasakiški orai. Ir šiandien keliaujame į Vilkaviškį. Jeigu atsimenate, kas matėte mano filmų įklais per Atlantą, štai va šią sceną. Jie ir pasaulio ryšių istorija, kadangi jie pirmieji pergabeno orų. Ir čia labai gražiai sukiojasi maža Lituanikos replika. Tuo pačiu dabar čia yra vėjarodė, kaip tada buvau muziejui, Dariaus tėviškėje. Ir aš kaip pamačiau tą Lituaniką, kažkur aš užsiminiau ir per blogą, ir per laidą, kad va, būtų žiauri fainai va tokį mažytį lėktuvėlį Lituanikos repliką turėti ant savo bauthiausio. Kad va tiesiog sukiotųsi kaip vėjarodė. Ir man kaip tik po kažkurio laiko parašė Inga, sako, mano tėtis gamino šitą Lituaniką, kuri yra tavo filme. Sako, jeigu nori, aš galėčiau paklausti tėčio ar pagamintų ją tau. Aš taip sakau, vaikai, tai čia apkrausit žmogų dar gaminti tokį daiktą. Tai sako, tau mėgs įsikrapštinėti, sako, manau, apsims. Ir paskui po kelių dienų rašo, sako, pagamins tau Lituaniką. Tai aš taip ir nustebau, žiauriai apsidžiaugiu, kad žmogus apsims, tai nupirkau dabar gražų šakotį. Ir keliaujam į Vilkaviškį pasižiūrėti, kaip pavyko pagaminti Lituanikos mini repliką vėjarodį. Ir bus toksai nekuklus akcentas ant mano laivelio. Važiuojam. Sveiki gyvi! Malonu, taip, malonu. Lemba, iš tikrųjų, žinau, kaip keisti matyti žmogų, kurį matai visą laiką, tai turi daug kas taip sako. Labai. Čia va jums. Ačiū, reikėjo tau į kiemą įvažiuoti. Gerą dieną, nesvarbu. Tai vis tiek ant gatvės kažkaip. Sveiki, sveiki. Keistu, tikrai keistu visą laiką per televizorių, šūdų vargyvą matom. Sveiki, sveiki. Nu. Čia aurimas. Taip, čia aurimas. Sveiki, gyvi. Malonu. Malonu. Žmogum. Pasaulio masto žinoma. Tai nesvarbu, vėliau nusipakti. Sveiki, gyvi. Sveiki, sveiki. Ačiū, smagu. Nieko čia nebuvęs, turbūt Vilkaviškį aš. Buvot jūs kibartos prieš, tik tai pačiam Vilkaviškį tai gal nebuvęs. Jo, kažkaip čia pro šalį vis pravažiuodavau. Suksi dabar, suko dabar. Jo, fainai. Ar tai čia valandėliai nuo Kauno? Tai dabar apskritai kaip pasakysi, padarysi tą autostradą, tai bus visai. Jo, nu dabar dar ten tvarko. Kaip sekėsi lėktuvėlį gamint? Nu, padarai aš. Čia, Santakus, redaktorius. Redaktorius, tolik redaktorius. Aš aviečiaus hobis, mėgėjas, tai man šitie dalykai patinka krapštytis. Nu, atsako Inga, tai sako, padarys, sakau, neapkraukit žmogaus. Nu, darbo čia yra. Krašinas yra, bet aš kada mėgstu, man nenaubaudo visai. Bet kai darėte muziejų, tai kelinti čia metai buvo? Kokie trys metai atgal panašiai? Kažį, nedaugiau. Daugiau man. Nematau. Kažį, nedaugiau. Nu, Andrius irgi, man atrodo, pirmavo tada, kai tam... Man parašė jūsų dukra, nes aš kažkur užsiminiau vlogą, kad vat žiauriai faina Lituanika sukasi ant muziejaus. Sakau, fainai būtų turėti tokį ant bauthiausio ir tiesiog susisiekė su manim. Ai, jūs supratau, jūs ar ne parašėte? Jo. Ir tai buvo viskas ir gavosi. Vilkaviškiai buvo filmo Lituanikos pristatymas. Jo. Ir mes su sunum vyresnėliu grįžom. Ir kažkaip taip galvojau, parašysiu, nu, matys, nematys. Vis tiek, kaip sakyti, atsijėpimas. Ir kažkaip taip pasakyti. Mažas pasaulis. Jo, iš tikrųjų, kad taip paminėjai, kad būtų kainą lyg ir turėt, paskui galvojau, pakalbėsiu su tėte, galbūt sutiks, jeigu sutiks, tai kaip sakyti, taip ir gavus. Tėtė, vadžiūrim, pasirašo. Mačiau tokių dalykų, nelabai kas užsijima. Nu jo, nes čia toks... Čia knaibėjimas yra, sako, tikslumų reikia visur. Sako, taip jau su vienim nesukasi. Toks nišinis dalykas. Kai vaikišką žaisliuką kokį. Jo. Sako, medžiagas parinkti, jas paruoškas būtų ilgamžės, kad sako, iškylė po mėnesio laiko su krūvų. Nes vis tiek ant lauko visą laiką, taip, krituliai, karštis. Geras. O kokia sunkiausia gaunasi vieta pagaminti? Yra kažkokia specifinė? Pradžiškai... Išlankstyt kažką? Išlankstymas biškai gal sunkiausia padaryti. Jo. Bet aš tą dalyką... Jo, kas nepaimu, tai ant staklių, nes aš jau pat sulenkiu.
Labai dailus. Tai jisai... Anguolių. Anguolių, jo, jo. Anguolių, kad čia ilgamžis dalykas. Anguolių suknėjas irgi kotas tas. Jo. Ir parafelis yra anguolių. Koks čia jo svoris gaunasi? Žau. Lengvutis jisai? Ai, ne, jis gal apie 10 kilų. 10 kilų. 12 gal. 12. Manas jau anas tai sunkesnis. Tas dar sunkesnis. Manas jau didesnis jį. Mhm. Visi principai tie patys irgi. Ir, ir propeleris, ir pats lėktuvėlis sukiojasi nuo vėjo. O čia ta saulės baterija, matau. Jo, čia spanduose žiba. Ai, žiba? Vakare, pritemsta, jau sižiba. Geras. Tu ar matytis tu jau. Jo. Jo, matau, matau, žalia. Nu, jame. Kada sutemsta, jis jau sėdėjo. Geras. Fainai. Ir antanuotas pas. Ir anu, ne? Nu super, tai labai ačiū jums. Tokį grožį. Anguoliukų, čia viskas, lasai grožės, o kas viskas. Jo, jo, jo. Ant stogelio jau turėtų sukiotis nuo vėjo. Jo, jo, jo. Vėjo, krypti vėjo, raudo viską. Čia kiti jūsų projektai. Čia pas man, vat irgi. Pas man, andutos vadin, kukurūznikai kai vadin. Kukurūznikai. Na jo. Tai čia profederija. Matai, kas buvo. Čia buvo padaręs vilgą. Pagal formą. Pagal idėja buvo vilga padaryta. Aha. Tai buvo vienu sparnu, kaip anesko pas kaimyną. Taip, taip. Tai paskui čia sugalvojo, reikia padaryti andu. Bet parafelerį palikau vilgos. O parafelerį jam turi būti 4 menčių. Aaa. Nu geras. Čia 3 dabar. Visa kolekcija. Tai tada malonu. Gerai, ačiū. Tada blankiai mus senelius. Ačiū jum, ačiū jum. Na. Malonu. Tada atsiųsiu nuotraukėlės, kai gausis. Viso. Be abejo. Kada kuk, pataisyta, ką? Gal, gerai, gerai. Gal ant jau tai jau. Amžina. Didelė duola. Nu jo, dovanėlė, tai superinė, superinė. Labai gražiai žmogus padarė. Lėktuvėlė, tai bandysim primontuoti dabar, manau, porą savaičių bėgė. Kaip ten kas, kokį laikiklį sugalvot ant stogo. O dabar keliauju į Kautrą, nes į autobusų stotį Kauną. Tenais turėsim tokią mini fotosesiją, kadangi jie reklamavo mano filmą, jie neklystų visą mėnesį, rodė per savo monitorius, televizorius. Kai prasidėjo mano filmas sausio mėnesį, tai aš jiems pažadėjau, kad po Zelandijos galėsim fotosesiją padaryti. Jie dabar kaip tik akcentuoja, kad jei neklystų, keliavimas tarp miestų su autobusais dviratis nemokamas yra. Dviratį nekainuoja transportuoti. Gal ir klystų, nežinau, jei tiksliau pasakysi. Tai važiuojam. Truputį pasifotografuot. Sipušiu džemperį, kuris yra iš jūrų muziejaus. Tenais jie juos ir pardavinėjo. Pristatymas puikiai praėjo. Planika guli, žmonės fotkina, tagina mane. Smagu. Tai ir tenais jo, dabar metus bus Lituanika. Šiaip kalbant apie filmo platinimą, tai, nu, kadangi aš buvau ir prodiuseris, ir platintojas, tai turėjau tas visas atsakomybės filmą reklamuoti. Tai aišku, buvo visokių daug skeptikų, kad nepavyks išreklamuoti filmo, filmas bus nuobodus ir visokių tokių dalykų, kaip vienas pats nesugebėsiu suvaldyti tiek daug procesų ir nepavyks taip gerai iš marketingo pusės padirbėti su filmu, kad būtų bilietai maksimaliai galimai parduodami. Bet na, aš turiu socialinius tinklus, kitas dalykas, pirkau lauko reklamą per tose pačiose stotelėse. Vat Kautra nemokamai pasiūlė mėnesį laiko pareklamuoti. Maksimą irgi mėnesį laiko per visas Maksimo ekranus irgi man leido nemokamai pareklamuoti filmą. Delfis leido per savo portalą reklamą. Šiaip pirkau reklamą, ta prasme, Atsus per Facebooką, YouTube'ą, nežinau, Instagram'ą, kad irgi suktusi paskutinį mėnesį prieš pat filmą.
Tai buvo ir laiko, ir energijos, ir pinigų tikrai painvestuota į reklamą ir visai gerai pasisekė iš tiesų. Tai vat, norisi tikrai duoti ir atgal tiems, kurie man pagelbėjo, tai dabar ir vykdau visus pažadus, tik tais, kad po Zelandijos, nes aš kaip pabaigiau filmą. Filmo premjera buvo sausio 16, sausio 20 Amerika, išskridau 5 savaitėm, tada grįžau 4 dienom į Lietuvą ir išėjau į Zelandiją, tai nebuvo to visiškai laiko, tai visiems ir sakiau, kad po Zelandijos susitiksim. Tai va dabar tas laikas ir išaušo. Ir turint omenyje, kad šitas mano dokumentinis filmas buvo peržiūrėtas 195 tūkstančius kartų per visus sudėjus Lietuvos kino teatrus. 15 kino teatrų rodė filmą. Tai per visą tą laikotarpį, vieni mažesni, kiti didesni. Tai manau, kad skaičiai neblogi ir jo, tai tapo turbūt kaip daugiausiai peržiūrų surinkusi dokumentika lietuviška Lietuvos istorijai. Turbūt taip reikėtų traktuoti. Nežinau, dar reikės, pavyzdžiui, su Forum Cinema susitikti ir pasilabint, pasišnekėti, kaip kas sekėsi per tą pusmetį, kol Zelandijoje keliavau. Bet jo, kaip aš sakau, kiek įdedi darbo, tiek ir atgal gauni. Viskas pasiekiama va, rankom. Nemaniau, kad būsi. Taigi, atvažiavau šiaip savo. Pabimbinėta, ne? Okei. Okay. Kas gero? Kaip Vilniuje filmavimas? Seime filmavimas buvo truputį žiaurus. Seime? Jo, kratė kokius 3 kartus. Eik tu, tipo, visą įrangą, ne? Jo, visą įrangą, nes su didžiuliam dažėjom atvarėm, tai jau net norėjo tą bonus kvadą kviesti, net nenorėjo atidarinėti. Eik tu. Jo, geras. Ten labai. Sveiki, gyvi. Malonu. Justinas. Aurimas. Patra. Malonu. Vidas. Malonu. Sveiki. Bloginsi? Biški. Minimaliai. Supratau. Čia iš kelių etapų vlogas. Švarus daikčiukas, nuvalytas koks. Jis visada toksai. Po dulkės kažkaip neįkrenta. Toks kaip naujas, kažką būtum, žinai, iš salonų. Bliambas Atlanta praplaukė. Rimtai. Jo, jau jau 3 metai. Šį 21 pirkau. Geras. Tai smagu matyt ir apskritai žmogui įspaust ranką, kuris perplaukė Atlantą. Aš atsiminiau ir gubliamo galvojau Artūrui, rašau, kad jau suderintų, nes praėjo biški laiko. Jo. Tai smagu, kad ištaikėm progą ir dar net Saulė šiek tiek. Nu. Jo, Aurimas ir Saulė. Geras ženklas, jo. Tai va, nu, mes kelis kadriukus jo pasidarom ten, žinai, nu, mes... O mintis ta, kad tipo dviračiai nemokamai, ne, tarp miestų, ar kokia? Papasiu, jo, trumpai. Tai idėja tokia, tavo atvaizdas, ar fone autobuso, ar koks lipantis, žinai, tu esi, tarkim, žinai, jo. Vieną koją ir panašiai, čia vieną iš idėjų. Ir ant tos nuotraukos mes užsidėsim tokį šūkį, kad irklais per Atlantą, dviračių per Zelandiją. Kautra per Lietuvą. Kautra per Lietuvą. Aurimas renkasi kautrą. Ir tikimės gal nuo šiol ir rinksės. Kodėl tikimės, gal jau renkasi? Ar gerai, kad mes tik išysim? Jo, viskas gerai, tekstas geras. Nemeluojam labai. Nu, gal kada ir važiuosiu per Lietuvą, tai neapsimamu. Taip. Jo, galėsiu turiu prisimės, dar jeigu važiuosi, kad... Ne, viskas gerai. Jo. Ir tada, o kitas tai va su tuo dviračiu, nes mes pavasarį vežam dviračius, nu, pradedam dviračių sezoną pavasarį. Tai gal tą kitą idėją panaudosim, aš turiu dviratuką savo. Ir kažką su dviračiu šalia utiko, nu kad žinai, pavasarį provinti nemokamą dviračių vežimą ir tą judėjimą žmonių. Yeah. Bet jau pavasarį, nes mes su toj nusimsim laikiklius, tai jau kaip ir nėra pointų. Prie to paties pasidarysim gal žinai. Nu jo, ne Suomija, kad visus metus vežiotų. Nu jo, kur įpratė turbūt ir žiemą minus. Jo, mes bagažę vežam, jeigu žmonės būna su dviračiais. Tai yra, kad nėra galimybių visiškai, jo dideli bagažai viskas ok, bet laikiklius visiems. Thank you.
A yra kažkokių planų? Jo. Dar ne viešinami? Gruodį. Viešinami. Labai įdomu. Gal šiam mažam ratui atskleidžiu? Šiam mažam ratui. Ne žmonės žino. Nu įdomu. Žiūrėsim. Bus neblogai. Bus geras dešimtmečio paminėjimas, nes kitais metais gausis kaip 10 metų, kad keliauji. Jubilėjus. Jo. Jei nemirsi, tai bus gerai. Ne, nu bet per kiekvieną buvo vis tiek rizikų. Kaip? Visada yra to rizikų, per kiekvieną buvo. Jo, dabar bus biški daugiau. Ok. Jo. Intriga. Paliekam intrigą. Viskas. Pasifotkinom, prišaudė kadrų. Dabar dar buvom su kolegom, su bičiuliais pašaudyti ir dažasvyti. Tai žodžiu, viskas liuks. Tai vat, kaip ir supratot, tokia žinutė iš kautros. Fainai. Ir manis daug kas klausė, atėjo tas metas paskelbti konkurso nugalėtojus. Kas sekė Zelandijos kelionę? Aš buvau Zelandijoje nupirkęs ne šitą mėsytę. Bet štai šias tris knygutes. Žaidų valdovo, iš kurių aš vienas savo pasilieku ateičiai. Na, o atrinksiu aš du laiminguosius, kurie laimės Location Guidebook. Tai vietovės, visos vietovės Zelandijoje, kur buvo filmuotas Žiedų valdovas. Filmas buvo filmuotas tik Zelandijoje, kas būna retas atvejis, kada filmas būna filmuojamas tik vienoje šalyje. Dažniausiai filmai pasiskirsto ir filmuojami daug lokacijų. Bet kadangi Zelandija yra tikrai tokia spalvota šalis, turinti daug skirtingų tinkamų lokacijų, filmų užteko būtent jos vienos. Tai jeigu kažkas keliaus, galės tikrai surasti šalyje visas vietovės, paskaitinėti atsiliepimus ir taip pat pačių aktorių įspūdžius apie Zelandiją. Nu, o kas neplanuoja Zelandiją keliauti ir laimės knygutę, tai bent susipažins truputį su filmų istorija. Tai vat, toks specifinis konkursas ir jo užduotis buvo komentaruose parašyti apie kelionę, kuri kelionė labiausiai patiko, gal net kuris vlogas konkrečiai labiausiai patiko. Tokia buvo užduotis ir tiesiog paprenumeruot mano kanalą. Tai vat, ką, renkam du laiminguosius. Yra toks paprastas YouTube komentaro pikeris, kur įkopijuoji linką vlogo. Taip. Ir jisai... Taip, pasikartojančių nereikia. Ir nereikia atsakymų. Filtruojam. Taip, skaičiuoja. Visai čia nemažai prirašyt komentarų. Ir taip, 4-4-3 komentarų. Nu ką, renkam laimingąjį. Bum! Remigijus Petrikas. Sveiki, Aurimai, pradėjau nuo Dunojaus jūs stebėti, pakeriau jūsų drąsą ir nutrūkgalviškumas. Tai Remigijau, sveikinu. Kai galėsi, parašyk man, nesvarbu, ar tą patį komentarą, ar Instagramą, ar Gmailą, ir tau atsiūsiu. Tai ačiū labai, ir dabar renkame antrąjį laimingąjį. Antras laimingasis bus... Rasa Zuzevičienė, 1421. Visi, kur yra Inga, malonu pamatyti savo mylimą dukrytę. Kai geras! Nu va, Ingos mama, pas Inga aš buvau Queenstown'e du kartus. Pirmą kartą, kai atvažiavau dviračiu. Jinai man pagelbėjo. Apsistojau trumpai pas ją, tai aprodė apylinkės, išsiskalbėjau rūbus ir pamaitino mane. Ir antrą kartą, kai jau iš Prancūzijos Polinezijos grįžinėjau į Zelandiją, vėl užsukau pas Ingą ir dar mes paturistavom aplinkui. Tai čia išrinko Ingos mamą laimėtoją. Tai vat, jums knygutė Žiedų valdovo. Beje, kaip pirkau, tai su Inga ir važiavom į tokią užkandinę per brūkšnelį kavinę. Ir tenais vat buvo visokio knygo, taip pat nusipirkt galima buvo. Tai va, sveikinu Rasą ir viskas.
Konkursas laimėtas, išdalintas. Dvi knygutės jums, vieno man. Ir dabar dar paskutinės naujienos, tai lapkritį turėsiu tokį nedidelį turą per, jei neklystu, 7 miestus, kur susitiksiu su jumis ir pašnekėsim truputį apie keliones, gal kažkiek nematytus kadrus ar kažkokias istorijas. Tai tokia istorijų vakarai. Sąrašas toks. Šiauliai, Telšiai, Šilutė, Alytus, Vilnius, Jurbarkas ir Kaunas. Tai Šiauliai lapkričio 5, Telšiai lapkričio 7, Šilutė lapkričio 9, tada Alytus lapkričio 10, Vilnius lapkričio 11, žiaurus turas, viskas iš eilės eina. Jurbarkas lapkričio 12 ir paskutinis miestas mano miestas, Kaunas, gaunasi lapkričio 16 diena. Tai komentaruose ir video prašymą įdėsiu, kur galėsite daugiau rasti informacijos ir 9 valandą ir panašiai šitie bus susitikimai. Tai jo, lapkritis toks truputį bus intensyvesnis laikas. O dabar aš toliau prie Bauthauso krapštinėjusi. Dabar vairinę baigiu susimontuoti, tai jau laivas bus valdomas su šturvalu. Gazas, stabdis, žodžiu, viskas yra. ir tai va juda, tas laikas po truputį dėliojasi ir naują kelionę. Bet naują kelionę atskleisiu tik tais gruodį. Tai dar truputį reikės palaukti. Bet viskas po truputį dėliojasi. Tai šiai minutėj tiek. Lituanika super. Viskas ok. Ir sutiksime kitam vloge. Ačiū, kad buvot. Iki.